Labadiena, su jumis aš, Gidūnė Dalia Sekmokienė, LSMU maisto saugos katedros profesorė. Ir patrinėsim įdomią temą, labai įdomią temą. Ir kaip visada galia paslaptis. Kas geriausi mūsų smegenų draugai? Kaip pagyvinti mūsų smegenų aktyvumą? Nuėjusi parduotuvės lūštą, lentynos nuo įvairiaus maisto pasirinkimo, o ko vis dėlto trūksta mūsų maiste, ypač smegenims. O trūksta fosfolipidų. Atrodo toks sudėtingas darinys, bet aš paaiškinsiu paprastai. Klausykite. Būna paprastieji riebalai. Žodžiai lipidai ir riebalai yra sinonimai. Tiesiog priklauso lipidų klasei paprastieji trigliceridai, sudaryta iš riebalų rūgščių ir glicerolio. Ir mes riebalus dažniausiai klasifikuojame pagal tai, ar jie turi sočias riebalų rūgštis, kurias mityboje vardiname kaip nelabai palankės sveikatai, ir nesočiasias, ypač omega 3, kurias mityboje vardiname kaip palankės. Bet mes užmirštam lipidų grupę fosfolipidai, kurie turi specialią formulę, į kurią įeina nervus perdodantis impulsai, tokie kaip cholinas, inositolis. Ir ne tik tai. Atsiminkime, kad fosfolipidai tai yra tokio lipidų klasė, iš kurio sudaryta mūsų smegenų audinys, nervų audinys. Fosfolipidų labai daug širdies raumenyje, kepenyse, spermoje ir netgi kiekvienos ląstelės membranoje daug fosfolipidų, nepaprastųjų lipidų ir cholesterolio, o mitochondrijos ląstelės membrana irgi sudaryta iš fosfolipidų. Ir kodėl seniau jų lyg ir būdavo pakankamai, gamta kiekvienoje iš platumų ar šiaurės, ar labiau į pietus, ar visai pusiau į iš mums pažėrė arba augmenijos, arba gyvūnijos, kurią mes vartodami maistui galėtumėm gauti fosfolipidų. Labiausiai ištyrinėtas yra lecitinas, chemiškai jis dar vadinamas fosfatidilcholinas, jo nemažai yra vaistinėse parduodami kaip papildas. Lecitinas gamtoje esančius riebalus ar visadaliuose augaluose ar netgi piene apsupa membrana, o esančius mūsų kūne taip pat apsumba membrana riebalus ir padeda transportuoti juos iš kepenų suriebėjusiams kepenims, reiškia gydo kepenys. Fosfolipidai paprastai yra visadaliuose augaluose, kurie yra riebus. Tai yra, ačiū Dievui, kad mes dabar dar valgom avokadus ir riešutus. O visas kitas sėklas valgome mažai. Mes nebevalgom kanapių, jūdros, semenų, juodgrūdžios, nigelą sakyvom, kuri beje dabar įrodyta vartojama su medumi, dar saugo ir nuo COVID-19. Riebios sėklos ypatingos tuo, kad turi ir daug maistinių skaidulų ir ne tik paprastųjų trigliceridų, bet ir fosfolipidų. O spaudžiant iš jų aliejų, o aliejus vartojam daug, reiškia daug kepam, nu dar aliejus pilam į salotas, sako, tai labai gerai aliejus į salotas. Aš nesakau, kad jo šiek tiek blogiau, bet geriausia vartoti visą dalį tą patį čia sėklą. Dėl ko? Dėl maistinių skaidulų ir dėl to, kad fosfolipidų. Fosfolipidai yra ta dalis, kuri lieka išspaudose. Ir kaip iš išspaudų išskirti, yra mažai technologijų. Ir galbūt iš sojos yra išskiriamas ir parduodamas, nes yra parduodamas ir lecitino pavadinimu, o esencialė yra parduodamas kaip fosfatidilcholinas, bet lecitinas ir yra chemiškai fosfatidilcholinas. Tas pats. Ir negaunant jų labai trinka mūsų nervinių impulsų perdavimas, smegenų kepenų veikla. O kaip dabar ką? Įspaudas valgyti? Neaišku, valgyti tik tai sėklą. O kodėl anksčiau aš sakydavau, kad žmonės gaudavo? Tada paprasčiausia, kad būdavo parduodama, nes net aš atsimenu aliejus, tik tai po pusę litro, nes nesugebėta taip išravinuot atskirti tų fosfolipidų. Jie per savaitę apkarsdavo. Tai jau čia sovietiniai laikai aš gimiau.
O mano tėtis pasako, kad senelis spausdavo iš vis tik savaitėje, aliejų savaitėje, maldavo grūdus, nes būdavo pilna grūdžiai. Tai tada likdavo B grupės vitaminai, maistinės skaidulos ir labai daug geležies yra sėmenyse, daug daugiau 4-5 kartus negu mėsoje. Ir ką daryti šių laikų žmogui? Tai duosiu kelis patarimus veganams ir visą valgį. Veganai turi kuo daugiau sėklų. Dabar įprasta čija, bet ne vien čija yra tokia labai gera. Yra daugama lietuviškų augalų turinčių aliejų, tai kanapių. Ir kanapės susimalam ir galima ant košių pabarstyti, arba kanapėm tiesiog vartoti kanapių miltus. Tai ir baltymų, ir gerų riebalų šaltinis, ir aišku, fosfolipidų. Jau kai spaudžiam aliejų, tai, kaip aš sakiau, fosfolipidai lieka išspaudose. Pats geriausias yra sėmenis. Irgi sumalus sėmenis galima barstyti salotas, arba jeigu aš plikau arbatą, plikau ne visai 100 laipsnių temperatūros ir mes gerdavom, nes tai ir omega 3 riebalų rūgščių šaltinis, kuris mažina uždegimą, ir be abejo visų fosfolipidų šaltinis. O suvalgius tirščius mes gaunam tuos fosfolipidus. Dar šiek tiek apie fosfolipidus. Pavyzdžiui, apie tą patį lecitiną, nes jis mažina cholesterolio kiekį, stiprina organizmo atsparumą toksinėm medžiagom, skatina tulžies išsiskyrimą. Aišku, jeigu smegenys veikia, tai stiprina mūsų atmintį, kas labai dabar svarbu, mes daugumą dirbam protinį darbą. Padeda pasisavinti riebaluose tirpius vitaminus A, D irgi D vitaminą. Dažnai mes jo neįsisavinam ir iš saulės. Vartojant lecitinas vyksta mano kai kurių odos ligų. Aš daug ką pastebėjau, kaip paskatinu valgyti visadalius augalus arba visą valgiam gauti iš pasukų. Papasakosiu, tai sveiksta mano psoriazės. Jeigu vartojam lecitiną, fosfatidilcholiną, tai aišku, nesusidaro tulžies pūslėje akmenys, už tai jis ir vartojamas kepenų veiklai skatint, kaip vaistas esencialė, bet tas pats tai yra lecitinas, fosfatidilcholinas, lytinių liaukų veiklai, vaisingumui. Saugo kepenys nuo žalingų visokių konservantų poveikio. Tiksliai nežinau, kokiuose augaluose, bet tikrai yra sfingomelino. Kas tas yra sfingomelinas? Melinas, kabutėse alegoriškai, galima palyginti su izoliacija saugančia vieną nervą nuo kito, nuo to, kad jie pasižeistų, lygiai kaip elektros laida, jeigu vienas prie kito prisiliečia, gaunasi sujungimas, taip pat ir nerviniai impulsai negali sklysti susilietus nervam ir jeigu trūksta apsauginio to sluoksnio melino, vystosi labai sunkios lygos, dažniausiai iš jų išsėtinės sklerozė. Išsėtinės sklerozės prevencijai kuo daugiau reiktų vartoti sfingomelino, kadangi nėra tiksliai nustatyta, kokiose sėklose ir augalose jų yra daugiausia. Labai plačiu, prašau, jeigu ką žino, tą pačioj komentaruose duot nuorodą į mokslinius straipsnius, nurodančios sfingomelino kiekį įvairiuose augaluose turinčiose fosfolipidų. Aš pasakysiu tik, kad sfingomelino gana nemažai turi pasukos. Taigi dabar kitas etapas. Jeigu esate visą valgis, tai kuo mažiau mėsos, ypač keptos mėsos, kuo mažiau kazeino. Pasižiūrėkite mano video apie išrūgas ir pasukos. Išrūgose yra išrūginiai baltymai, o pasukose yra fosfolipidai. Jeigu mes per mikroskopą pažiūrėtumėm į riebalų rutulėlio falkalėlį, tai jis yra panašus į tą sudžiok tokią vėlytę. Viduryje yra trigliceridai, o šiaip kaip tamprus gumos audinys yra glikomakropeptidai ir fosfolipidai. Glikomakropeptidai tai kita medžiaga sauganti nuo vėžio, o fosfolipidai irgi toks tamprus audinys, jų yra pasakos apie ir daug, o riebalų rutulėlis supa apie 30 įvairių rūšių fosfolipidų. Tai kartais netgi sunku išgerti nėrę sumuš sviestą, jeigu tas sluoksnis labai yra tankus. Padarė didelį klaidą mitybininkai,
kai pasakė gerti liesą pieną, nes kiekvienas riebalų rutulėlis sudarytas iš dviejų dalių - viduje esančių trigliceridų ir riebalų rutulėlį gaubiančios glikomakropeptidų ir fosfolipidų membranos. Ir sočių riebalų, kadangi vis tiek šiek tiek reikia, ne taip baisu gauti jų iš pieno, tai yra daug geriau negu gauti iš mėsos. Ir riebalai patys esantis piene, ir trigliceridai, ir fosfolipidai. Jeigu norim gauti vien fosfolipidus, tai turime gerti pasoką, nes riebalų rutulėlio apvalkalėlis membrana su glikomakropeptidais ir fosfolipidais patenka į pasukas. Ir pasukose yra ne kazeinas, o ypač raugintose pasukose jau yra šiek tiek proteolizės metu paveikti pieno baltymai ir labai daug glikomakropeptidų. Ir dar aš norėjau pasakyti, kad yra kitų fosfolipidų, nevarginti jūs cheminiais terminais, jų yra labai daug. Pavyzdžiui, galima sakyti, fosfatidil inositolis teigiamą poveikį vėžį ir depresiją. Ir net glicetinas dabar įrodyta, kad depresija gydo. Ir nors mūsų neuromediatoriai daugiau baltyminių pagrindų sudaryti, bet kad geriau jų veiktų, irgi reikalingi fosfolipidai. O jau pasakyti, kad šių dienų žmonėm nyksta neuromediatoriai, jų vis labiau trūksta, galbūt ir dėl mitybos, galbūt dėl streso, nors neuromediatoriai yra baltyminės kilmės medžiagos, jų įsisavinimui padeda fosfolipidai. Ir ne tik fosfatidilcholinas, fosfatidilinositolis irgi teigiama didelį poveikį turi gydant depresiją ir vėžį. Tai yra įrodyta, kad fosfolipidai prisideda prie geresnės neuromediatorių veiklos ir galbūt netgi jų sintezės. Sfingomelinas ne tik tai saugo nuo išsėtinės sklerozės, bet nuo kai kurių smegenų vėžio formų. Ir visi sfingolipidai reguliuoja ląstelę ryžį, tai yra ląstelė augimo diferenciazė ir apoptozė, tai reiškia, jeigu yra ląstelės netlieka savo funkcijų ir reikalinga apoptozė arba sunaikinimas, kad jos neįsigimtų, netaptų vėžinės, čia vėl fosfolipidai. Ir dalis fosfolipidų veikia kaip prieš uždegimiškai, o pavyzdžiui, fosfatidilserinas tikrai įrodyta, kad didina neuromediatorių sintezę, stabdo neuronų dendritų irimą, priešvėžinis cholesterolio mažinimas, antibakterinės savybės. Taigi, jeigu jūs esate visavalgis ir jūs tiksliai nežinote, ar jums tas pasukas vartoti ar ne, pirmą kartą vartokite tik kambario temperatūros arba iš jų gaminkit gėrimą lasį. Tai viena dalis pasukų ir maždaug dvi ar trys dalis prieskonio arbatos atvėsintos jum pagal skonį. Labai gerai tinka netgi ir pipirai, bet tada dedam druską ir kminus ir tokį suroką gėrimą darom, kuris gerimas rytuose. Jeigu jūs norit saldesnio, pusiau desertinio, skiedžiat su cinamono, kardamono, truputį imbero, muškato riešuto arba tai yra nepaprastai skanu, tai vadinama gėrimai lasi, bet tada jūs sumažinsit baltymų kiekį, o apie trečdalį stiklinės išgėrus pasukų gausit pakankamai fosfolipidų, tą darykit porą kartų per dieną. Taigi, atsiminkit, kad smegenų draugai ne tik tai yra augalai, adaptogenai, apie kuriuos labai daug yra pačioj duodų nuorodos, tai yra aukštesniai grybai, rausvoji radiolė ir tas pats ženšenis ir eleuterokokas ir labai gerai ištyrinėta mūsų dumplūnė, Indijoje vadinama ašvaganda, turinti kelis lotyniškus pavadinimus. Bet mūsų visų ląstelių draugai, smegenų, kepenų draugai, mūsų geros nuotaikos draugai yra fosfolipidai. Ir neišimkime jų iš maisto, vartokime mažiau aliejų, daugiau visadalio augalų, o kas yra visavalgiai, neužmirškime, kad mes turime tokį nuostabų dalyką gamtos sukurtą, kaip pieno riebalų rutulėlį, kurio apvalkalėlyje daug fosfolipidų. Ir jeigu norim jų vienų be riebalų, vartokime pasukas. Galima jas rauginti, galima gaminti pasukų varškę ir galima gaminti gėrimą lasį. Visiems sveikatos, puikios nuotaikos
Nesirgkite depresiją ir būkite sveiki. Žadėta paslaptis, jinai tame, kad graikiški riešutai labai panašus į mūsų galvos smegenis ir manoma, kad juose daugiausia biologiškai aktyvių medžiagų, jų tarpe fosfolipidų, kurie padeda. Reikia 5-6 puseles valgyti, kuo šviežesnių. Vartokite.